Labą dieną. Apibendrinkime tai, ką žinome apie kalbos dalis. Daiktavardis. Daiktavardis yra kalbos dalis, kuri parodo daikto vardą, pavadinimą ir atsako į klausimą kas. Pavyzdžiui, katė, namas, gėlė, uždavinys. Daiktavardžiai kaitomi giminėmis, skaičiais, linksniais. Daiktavardžių giminės. Daiktavardžiai turi vyriškąją ir moteriškąją gimines. Vyriškoji giminė – namas, televizorius, vėjas. Moteriškoji giminė – gėlė, šluota, saulė. Daiktavardžių skaičiai. Daiktavardžiai turi vienaskaitos ir daugiskaitos formas. Vienaskaita – namas, gėlė, stogas, katė. Daugiskaita – namai, gėlės, stogai, katės. Daiktavardžių linksniai. Daiktavardžiai yra linksniuojami. Vardininkas – kas? Gėlės, stogas, katė. Kilmininkas – ko? Gėlių, stogo, katės. Naudininkas – kam? Gėlėms, stogui, katei. Galininkas – ką? Gėlės, stoga, katę. Įnagininkas – kuo? Gėlėmis, stogu, kate. Vietininkas – kur kame, gėlėse, stoge, katėje. Šauksmininkas – gėlės, stoge, katė. Būdvardis. Būdvardis yra kalbos dalis, kuri nusako daikto požymius ir atsako į klausimus – koks, kokia. Pavyzdžiui – žalės, didelė, stiprus, spalvota. Būdvardžiai, kaip ir daiktavardžiai, kaitomi – giminėmis, skaičiais, linksniais. Būdvardžių giminės. Būdvardžius galima kaityti giminėmis, tai yra suteikti jiems vyriškąją arba moteriškąją giminę. Vyriškosios giminės pavyzdžiai. Margas, stiprus, storas, šaltas. Moteriškosios giminės. Marga, stipri, stora, šalta. Būdvardžių skaičiai. Būdvardžius galima kaityti skaičiais – vienaskaita ir daugiskaita. Vienaskaita – margas, stiprus, stora, šalta. Daugiskaita – margi, stiprus, stori, šalti. Būdvardžių linksniai. Būdvardžiai linksniuojami. Vardininkas – koks kokia – margas, stiprus, stora. Kilmininkas – kokio kokios – margo, stipraus, storos. Naudininkas – kokiam, kokiai. Margam, stipriam, storai. Galininkas – kokį, kokią. Marga, stiprų, stora. Įnagininkas – kokiu, kokia. Margu, stipriu, stora. Vietininkas – kokiame, kokioje. Margame, stipriame, storoje. Šauksmininkas – margas, stiprus, stora. Veiksmažodis. Veiksmažodis yra kalbos dalis, kuri pasako, ką daiktas veikia. Pavyzdžiui, dirba, piešia, žaidė, skris, eiti. Veiksmažodžiai kaitomi laikais, skaičiais, asmenimis. Veiksmažodžių bendratis turi galūnę ti ir yra nekaitoma. Pavyzdžiui, dirbti, piešti, žaisti, skristi, eiti. Veiksmažodžiai turi keturis laikus. Esamasis laikas – eina, dirba, pučia, joja. Būtasis kartinis laikas – ėjo, dirbo, pūtė, jojo. Būtasis dažninis laikas – eidavo, dirbdavo, pūsdavo, jodavo. Būsimasis laikas – eis, dirbs, pūs, jos. Veiksmažodžiai yra kaitomi skaičiais. Vienaskaita – dirbi, pieši, žaidi, joji. Daugiskaita – dirbate, piešiate, žaidžiate, jojate. Veiksmažodžiai kaitomi asmenimis. Aš – vienaskaitos pirmasis asmuo – dirbu, einu. Tu – vienaskaitos antrasis asmuo – dirbi, eini. Jis – ji – vienaskaitos trečiasis asmuo – dirba, eina. Mes, daugiskaitos pirmasis asmuo, dirbame, einame.
Jūs, daugiskaitos antrasis asmuo, dirbate, einate. Jie jos, daugiskaitos trečiasis asmuo, dirba, eina. Prieveiksmis. Prieveiksmis yra kalbos dalis, kuri papildo veiksmažodį ir atsako į klausimus. Kaip? Linksmai, šiltai, ilgai, juokingai. Kada? Vakar, pernai, šiandien. Ačiū uždėmesi. Mokytoja Lina Jasienė.